Nu, kadangi prie iki nėra kur dviračio prirakinti, tai teko atsivilkti prie topo centro. Aš čia trumpam. Iki atsintė man siuntą, tai reikia būtinai pasimti, nes dabar labai žmonės daug siunčias internetu. Ir visą laiką dabar primenama, kad siuntinys bus trumpą laikotarpį, ten vos kelias dienas. Ir po to jau jisai vėl atgal išsiunčiamas į paštą. Tai reikia šiandien pasimti. Galvojau užsuksiu į parkus pasižiūrėti, kokia čia situacija, bet tikrai daug žmonių. Kaimynėlį susėdė, žinias klauso. Reik dingti iš šito parko. Gerą dieną. Didelė koldūnų. Padažas? Česnakinė. 3,20 €? Gerai. Taip. Dėkui. Romai. Per plauką. Per plauką. Nu ką mes čia turim? Pasižiūrim. Kabeliukas. Tai va, turim adapteriuką, ko dabar bereikia. Powerbanko, kuris turi ateiti kitą savaitę. Turi ateiti turbūt ne kitą savaitę dar saulės panelė. Antroji, pirmoji, tai savo pirmoji turiu. Tai galėsim tada testuoti, kaip mano laptopą pakrauna nuo saulės. Jo, bus įdomus testas, nes gavau klausimų iš jūsų dėl to powerbanko. Na, čia toks retesnis atvejis, kad žmonės turėtų powerbankus savo kompiuteriams. Tai va, toksai bus, netgi du vienetai. Bus įdomu ištestuoti, kiek užkrauna, kaip pakrauna, kokiu greičiu krauna ir apskritai ar krauna. Bet kai šnekėjau su Algirdu, tai sakė, kad kompiuteris kraunasi principe tokiu pačiu greičiu kaip ir nuo rozetės, kas yra žiauri fainai. Tai čia turėtų trukti apie gerą valandą ir būtų kompiuteris užkrautas. Dabar privalgau koldūnų, tai patraukė miego. Jaučiu, einu, biški nusnausiu. O, kai gerai. Dar tas česnakinis skonis burnoje. Bet dabar einu sumontuoti vlogą. Many months later. Tai va, tiek nuveikiau per karantino dieną. Vos vaiko nesuvėžinau, suvalgiau koldūnų 0,5 kg, sumontavau vlogą, pasiėmiau siuntą. Kadangi dabar naktis, pagalvojau, pasižiūrėsiu ir penktadienis. Pasižiūrėsiu dar vieną iš savo klasiškų filmų. Šiam filmui yra tiek pat metų, kiek ir man. Jis yra pastatytas 1994 metais, tai jam 25 metai. Turbūt iš jūsų irgi esat matę šitą filmą, bet turbūt daugelis iš jūsų jau senokai matė šitą filmą. Vadinasi The Ear Up There. Apie krepšinį, apie Afriką. Šiltas filmas, tai galvoju pažiūrėsiu. Išgersiu arbatos ir lėksiu miegoti. Tai va, gal jūs pažiūrėsit šitą filmą. Tiesą sakant, lietuviškai nieko neradau atsisiųsti. Tai žiūrėsiu angliškai.
iki.